Tradicinių padėkos koncertų gerumo nebūna per daug, Joniškio žemės ūkio mokykla skelbė žinę apie savo pasiekimus įvairiose srityse. 8 ačiū statulėlės įteiktos ir mokiniams, ir pedagogams, ir partneriams. Tai, kad Joniškio žemės ūkio mokykloje mokosi ir dirba talentingi būsimi įvairių sričių specialistai, nenaujiena. Garsas apie šią įstaigą sklinda ne tik Lietuvoje, bet ir Užsienyje. Pagerbti, padėkoti mokiniui, mokytojų, draugams toks ir yra tradicinio padėkos koncerto gerumo nebūna per daug tikslas. 8 statulėlės simbolizuojančios pavasarį ir žemės besikalanti želmenį – tradicinė padėka patiems geriausiems. Tas gerumas yra kaip tas želmenėlis. Jisai visada išaugo į didelius gerus darbus, taigi ir šita nominacija mūsų jau daugelį metų teikiama, žodžiu, tik tai mūsų patiem šauniausiam, patiem geriausiam, mūsų mokyklos mokiniam pasiekusiems ne tik Lietuvoje, bet ir už jos ribų gerų pasiekimų, mūsų mokytojams, vadovaujantiems kolektyvams ir projektų vadovams, mūsų geradariams, tai mūsų remėjams, mūsų partneriams, be kurių mokykla negalėtų tiesiog išgyventi. Parama, partneris, įvykis, reprezentacija, talentas, kūrybingumas, projektas ir nuoširdus ačiū. Paskelbus pastarąsias nominacijas, nominantams negailėta nei gerų žodžių, nei aplodismentų, nei gėlių. O kur dar pačių pedagogų ir mokinių pasirodymai? Gavusiai nominacijas džiaugiasi vertinimu, o labiausiai nuveiktais darbais ir pasiekimais. Mes labai esam jūsų informacinėm technologijom pažengę. Ir kompiuterių turim, ir Moodle programą naudojam. Mes jau tai darom 15 metų, tai ryšiai yra užsimezgę su daugeliu šalių, mes juos palaikom ir nuolat randam naujų draugų, todėl iš tikrųjų aplankom daug šalių. Bendruomeniškumas, ko gero, ši žodis taikliausiai apibūdina Joniškio žemės ūkio mokyklos stiprybę. Kolektyvas su labai gera energetika. Žinau, iš kur ta energetika, labai noriai, labai atsakingai ruošęs pasirodymam, patys tiesiog prašosi mokytoją dar parepetokim, mokytoją dar pašokim, kažką naujo pasistatykim. Tokių vaikų mažai būna. Toj mokykloj esu jau 21 metus, nes aš ją ir baigiau, taip kad už daug ką turiu ką pasakyti ačiū. Ar tu pastebėjai, kaip pasikeitė mokykla, kaip tu mokėsi ir dabar? Taip. Jinai gražėjo kas kart, kas met ir išaugo tokia, kokia yra dabar. Ar smagu čia dirbti? Žinoma, ypač tokiam puikiam būdį mokinių, kolegų. Ta pačia proga Joniškio žemės ūkio mokyklos direktorius Liudas Jonaitis padėkas įteikė dar 14 bendruomenės narių, dirbančių čia 10, 15 ir net 25 metus.